Mano vardas Augustė, aš studijavau italistiką ir romanų kalbas. Mano negalia yra fizinė, aš turiu cerebrinį paralyžių nuo gimimo. Aš esu Irma Jokštytė Stanevičienė, Vytauto Didžiojo universitete baigiau vokiečių kalbos ir komunikacijos bakalauro studijas. Aš turiu regos negalią, tai yra visiškai neturiu jokio regėjimo likučio. Sveiki, mano vardas yra Kęstutis, mano gestas vardas atrodo štai taip. Aš esu Vytauto Didžiojo universiteto švietimo akademijos edukologijos tyrimo instituto studentas ir šiuo metu esu doktorantas 3 metus. Buvau nuėjusi į keletą Erasmus susitikimų, kuriuose studentės dalinosi savo patirtimi. Man nebuvo klausimas, ar vykti, aš laukiau, kada tai bus. Atėjo toksai momentas, kai man tiesiog mano aplinkoje visi sakydavo, kad tas Erasmus, visa tai išvyka ir tarsi visur buvo ženklai. Jeigu baigsiu studijas, jau tą progą pagauti būtų sunkiau. Turėjau viziją, kad jeigu stosiu į doktorantūrą, reikės rinktis universitetą ir aš iš karto žinojau, kurį universitetą rinksiuos, kad tai bus Gallaudeto universitetas. Aš rinkausi netgi universitetą, į kurį žinau, kad mažiausiai vyksta lietuvių. Tai aš tikrai galvojau apie tokius nedidelius miestus kaip Münsteris. Norėjau save pastumėti į tą situaciją, kurioje aš tikrai būčiau priversta gerinti savo vokiečių kalbos žinias ir pagal tai rinkausi. Išvykau į Trento universitetą, jis yra Italijoje. Norėjau labai pagyventi užsienyje, kitas dalykas buvo italų kalbos išmokimas. Kai aš pradėjau domėtis ir supratau, kad iš tikrųjų tai gali būti reali galimybė, atsirado motyvacija ieškoti ir toliau. Tai manau, daug kas priklauso nuo požiūrio. Kartais man irgi būna neramu, ar tikrai viskas gerai pavyks. Ar tikrai aš sugebėsiu rasti tą reikalingą tramvajų, pavyzdžiui. Vienas iš mano nerimo šaltinių, kur aš gyvensiu, nes man labai reikia pritaikytos erdvės. Ir mano draugė sako, Irma, tai tu tik vieną kartą verkėjai. Sako, žinok, aš kokius 3 kartus žliumbiau, nes paskaitos būdavo išmėtytos po kelis fakultetus, taip pat kaip ir čia Lietuvoje. Turėjau šiek tiek ir streso, nes Gallaudeto universitetas yra Jungtinėse Amerikos valstijose ir jie naudoja būtent amerikiečių gestų kalbą. Bet yra ten labai daug tarptautinių studentų ir mes su visais bendraujame ir tarptautiniais gestais. Tai tos baimės, aš sakau iš karto, kad turėjau kalbos baimę, tikrai jinai buvo bereikšmė, nes visa aplinka buvo labai priimanti. Nieko mieste žmogui negali atsitikti, tu vis tiek kažkaip tos pagalbos gausi. Bijoti to, kas dar neatsitiko, yra labai beprasmiškas laiko toks leidimas. Kas labai padėjo, ką pastebėjau per pirmasias dienas, kad žmonės buvo labai paslaugus. Iš tikrųjų radau draugų ir tai buvo labai džiugu. Tai aš tiesiog vykau be klausos aparato ir buvau visiškai kurčias ir bendravau tik tai gestų kalba. Ir nei vienas žmogus atrodo nepasimetė. Jeigu aš bendraudavau, gestikuliuodavau su jais, jie tikrai būdavo geranoriški, rašydavo ir ant popieriaus lapuko, kažkas gestikuliuodavo ir patys. Ir man buvo toks jausmas, kad aš nekurčias, nejaučiau tos negalios, jaučiausi žmogum. Pačios universiteto patalpos buvo labai pritaikytos. Nebuvo jokių slenksčių, tai tas labai padėjo. Ir gyvenimo sąlygos ten tikrai buvo puikios. Mūsų name buvo ir kurčiųjų, ir girdinčiųjų. Kaip tas procesas vyks, man visiškai nereikėjo rūpintis. Taip, kažkaip aš tikrai greitai labai prisitaikiau ir tada jau pradėjau mėgautis tuo gyvenimu. Tai tikrai visur tas jautėsi, kad didelė pagarba, paprastas priėmimas, šiltas bendravimas, Erasmus gyvenimas ir yra apie tai. Tau kažkas kažką pasiūlo, tu eini, susipažįsti, bendrauji ir tai yra geriausia galimybė savo pasisemti naujų idėjų ir tiesiog prasiblaškyti. Pirmą kartą supratau, kad kas yra kurtystė. Aš supratau, kad tai yra ne klausos dalykas, ne kalbėjimo balsu, ne prisitaikymo prie aplinkos, bet ir pagarbos priėmimo tiesiog manęs kaip asmenybės. Ir aš jaučiuosi drąsiau.
Kas paradoksalu, bet tai man daug davė socialinę prasme, nes aš pamačiau kitos kultūros žmonės, kaip jie žiūri į mane kaip neįgalų žmogų. Tai reikia tikrai nebijoti ir būti drąsiems. Aš galvoju, kad visada reikia pabandyti, bet mano palinkėjimas yra toks, kad prieš vykstant reikia daug domėtis apie universitetus, kurie yra pritaikyti būtent pagal jūsų negalią. Žmogus gali daugiau nei jis galvoja. Tiesiog reikia išbandyti save. Jeigu reikia pagalbos, tu visada jos gausi. Visada žmonės kažkurie sustos ir padės. Tai visiškai nesuprantu, kodėl reikia bijoti. Tiesiog skirkit tam laiko ir nepasiduokit vidury kelio. Studijos yra galimybių metas ir kada, jeigu ne studijų metu, juo pasidžiaugti, kadagi kitą kartą gyvenime tokia galimybė pasitaikys.